Melskimės viešpatie Jėzau Kristau. Tu tris dienas ilsėjaisi kape ir taip pašventinai kapus tų, kurie tave tiki. Dabar kapas ne tik priglaudžia kūną, bet ir žadina amžinojo gyvenimo viltį. Duok, kad čia tavo tikintysis kunigas Alfonsas ramiai ilsėtųsi, kol tu, būdamas prisikėlimas ir gyvenimas, jį pažadinsi ir savo spindesiu apšviesi, kad danguje regėtų amžinąją tavo veido šviesą. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Gerbiamieji, atsisveikiname su aktyviu Lietuvos neginkluoto pasipriešinimo dalyviu, politiniu kaliniu, tikinčiųjų teisių gynimo komiteto nariu, Lietuvos aukščiausios tarybos atkūrimo Seimo nariu, Lietuvos tarybos sąjūdžio garbės nariu, pirmuoju atkurtos Lietuvos kariuomenės vyriausių kapelionų, monsinjorų dimisijos pulkininkų, Alfonsu Svarinskiu. Netekome žmogaus, kuris visą gyvenimą ištikimai ir nuosekliai tarnavo savo idealą, tėvynei ir Dievui. Monsinjoras Alfonsas Svarinskas nepalūžo persekiojamas ir gąsdinimas sovietinio saugumo, nepalūžo kęsdamas lagerių vargus. Buvo partizanų ryšininkas, išrendėtas į kunigus sovietų okupacijos sąlygomis, kvietė tikinčiuosius ginti religijos laisvę ir savo pilietinės teisės. Rengė tikinčiųjų eisenas ir religinės iškilmes, ugdė jaunimą, ypatingą dėmesį skyrė kovą už blaivybę. Buvo įsitikinęs, kad tik doras ir tikintis jaunimas gali saugoti tėvynės laisvę. Niekad nepamiršime jo principingumo, kartais net ir griežtumo ir kieto nusistatymo, kai buvo kalbama apie jau ginamus idealus. Taip pat noriu pakviesti Lietuvos Respublikos nepriklausomybės akto signatarę, signatarų klubo prezidentę Birutę Valionytę. Gerbėmėjai, atsisveikiname šiandienos su žmogumi, kuris visą savo gyvenimą tarnavo Dievui ir Lietuvai. Alfonsas Svarinskas su okupantais nuo pat savo jaunystės kovojo ryštingai, negalėdamas jėgų. Jis tikėjo Lietuvos nepriklausomybę. Būdamas kunigu iš pašaukimo, jis šalia Dievo žodžio nuolat skleidė pasipriešinimo okupantui dvasę ir buvo įsitikinęs, kad kovoti už Lietuvos laisvę gali tik doras, tikintis ir blaivus lietuvis. Todėl jo parapijose girtuoklystė tikrai sumažėjo. Monsinjoras buvo aktyvus deputatas.
Jis ne tik aktyviai dalyvavo aukščiausios tarybos posėdžiuose bei krašto apsaugos ir vidaus reikalų komisijos darbe, bet ir aktyviai dirbo ne tik savo rinkiminėje apygardoje, bet visiškai netausodamas savo jėgų, aktyviai darbavosi visoje šalyje. Monsenjoro tada buvo pilna Lietuva. Jo aiškus ir tiesos žodis daug kam nepatiko, bet buvo teisingas ir pasakytas laiku. Monsenjoras Alfonsas Svarinskas matė šiandienos problemas. Buvo aktyvus Lietuvos Respublikos pilietis iki paskutinio atodūsio. Daug jie kreipėsi žmonių ir visiems monsenjoras padėjo ar patarimu, ar materialinė pagalba. Gyveno Alfonsas Svarinskas be galo kukliai. Jis labai gerai suvokė simbolių reikšmę žmogaus sąmonį. Matydamas, kad valdžia neskuba į amžinti laisvės kovų atminimo, paskutiniaisiais metais visą savo laiką ir energiją skyrė tam. Lietuva atsisveikina su didžiu savo sūnumi, kuris jai paukojo visą savo gyvenimą. Alfonsas Svarinskas mūsų atmintyje išliks kaip tiesus ir paprastas žmogus. Ilsėkis ramybėje. Ir reiškia užuojautą visiems Alfonso Svarinsko artimiesiems. Joną Kaunecką, Panevėžio vyskupą emeritą. Brangieji, gerieji Lietuvos žmonės, kodėl aš vadinu jūs geraisiais? Dėl to, kad jūs gerbėte tokį didelį Lietuvos karžygį. Kaip arkivyskupas išsireiškė katedroje pamoksle, legenda. Ir aš tikiu, brangieji, kad šis didelis žmogus, kai buvo pavyzdys mums visiems, taip ir bus ateities kartoms pavyzdys. Taigi ne aš, tai Dievas mėgdavo kartuoti Kurpavičio žodžius. Mes ne savo ugnimi žeruojam, mes ne savo spindulius kitiems mes liejam. Net kagabistams, kai jie priekaištaudavo, kad sulaikysim tave gana, jis sakydavo, Dievas man liepė, Dievo reikia labiau klausyti negu žmonių. Ir visus mus drąsino Dievo žodžiais, švento rašto žodžiais. Drąsas, tvirta širdis turėkit, kurie viešpačiu tiki. Visi kaip vienas kovokime už tikėjimą ir iš to nesileiskime priešų išgąsdinti. Sveikinimo žodį tarti norėčiau pakviesti disidentą, publicistą Petrą Plumpą. Su kunigu Alfonsu pirmą kartą teko susitikti prieš 56 metus. 58 metų rudenį Mordovijos 7 lagerį. Tuo metu tame lageryje buvo virš 200 lietuvių. Kunigas Alfonsas mėgo bendrystę, stebėdavo, kaip jaunieji lagerio lietuviai žaidžia krepšinį. Mėgo vaišinti. Esant šventinei progai, viduryje barako esantį stalą nukraudavo siuntinyje gautais produktais, susikviesdavo lietuvius, palaimindavo stalą ir visi pasijūsdavo lyg šeima. Lietuvos partizanų vardu atsisveikinti kviečiu Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio tarybos štabo viršininką Vytautą Balsį. Mielieji, esu įgaliotas Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio prezidiumo pirmininko Jono Čeponio vardu perskaityti skirtus jo žodžius Velioniui Alfonsui Svarinskui. Mielas, didis, draugė, kunigė, prelatė, Vyčio kryžiaus ordininkė, dimisijos pulkininkė, Alfonsas Svarinskas. Varge pažinom vienas kitą,
ir tapai tikros draugu. Sujungi kova ir šaltas kamerų sienas, bet liepsnelė švietė ir ryšta kovais komunistinė blogio likučiais tėvynėje. Išeini ir palieki mus naslaičius, bet tavo pasaukojimas vardant Lietuvos mus ragins tęsti nebaigtą kovą. Ramybė tau prie žuvusių brolių viešpaties priežastį. Lietuvos laisvės kovos sąjungos prezidiumo pirmininkas Dainius Puspaltininkas Ponas Katonis. Mūsų viešpats Jėzus Kristus pasakė, aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas. Ir kiekvienas, kuris gyvena ir tiki mane, nėra gaus mirties per amžius. Melskime už mūsų brolį kunigą Alfonsą. Tu verčiai dėl Lozoriaus mirties nušluostyk liūdinčiųjų ašaras. Meldžiam tave iš šios vietos. Tu prikeldavai mirusius, prikelk mūsų brolį amžinajam gyvenimui. Tu pažadėjai rojų atgailaujančiam piktadariui nuvesti šį mūsų brolį į dangaus džiaugsmą. Tu nuplovėjai mūsų brolį krikšto vandeniu ir paženklinai šventuoju patepimu. Priimk jį į savo šventųjų ir išrinktųjų šeimą. Tu maitinai mūsų brolį švenčiausiųjų savo kūno ir kraujo sakramentu. Priimk jį į savo amžinosios karalystės puotą. Tu matai mus liūdinčius dėl savo artimųjų mirties. Sustiprink mus tikėjimo paguodą ir amžino gyvenimo viltimi. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, esi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Meldžiame tave, viešpatie, būk gailestingas mirusiam kunigui Alfonsui, kad tu savo kaltės nebūtų baudžiamas, nes stengiasi vykdyti tavo valią. Kaip čia tikėjimas jungia jį su tikinčių būreis, taip ten tavo gailestingumas tiesų vienyje jį su angelų pulkais. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Amžinai atilsi duok mirusiam viešpatie. Tegul ilsisi ramybėje. Amen. Vėliau grupė, išrinkti, marš! Vėliava lankstį.
žemės mūsų viešpaties kūną ir davei mums kūną, prikelk teismo dieną mūsų atpirkėjo.